Labas vakaras, jūsų ekranuose gyvenimo būdo laida Veidai. Pusvalandį vasaros laisvadienio kviečiame praleisti drauge ir štai su kuo susipažinsime bei pas ką svečiuosime šįsyk. Šiais laikais vienas vaikas pakankamai, o du jau daug, jaunos šeimos mano kitaip. Po pirmo vaikelio, kad kažko trūksta, po antro vėlgi tas jausmas toksai tuštumo, kažkas dar ne visi namie. O dabar jau nieko netrūksta. O paskui, kai gimė dukrytė, tada jau viskas, toks tvirtas vidinis žinojimas, kad jau tikrai viskas. Ūkininkai Kuprevičiai sukūrė rojų. Jisai matė parkus, matė kalnus, matė, jisai tiesiog sukūrė namuose, kaip pasakyti, nu rojų. Sukūrė rojus, net kitą kartą, kaip sako, norisi verkti. Verkti, kad gražu. Jaunos šeimos visat prikausto žvilgsnius. Stebėdamas tą idilišką paveikslėlį, nejučia ant gyvenimo svarstyklių sudedi visą savo būtį. Kviečiame susipažinti su Kristina ir Eugenijumi Mirveis. Jauna tris vaikus auginanti šeima dalyjasi savo istoriją. Kaip jai sekėsi išlaikyti emigracijos išbandymą ir kaip tūkstančiai tarp jų įsiterpusių kilometrų galiausiai leido suprasti, kad šeimos laimė ir ramybė visada svarbiau už bet kokius buitinius mažmožius. Kol neįjungtos kameros, Kristina bando įrodyti, kad jų šeima paprasta, niekuo neišsiskirianti iš kitų Lietuvos šeimų. Vis tik taip greičiausiai atrodo tik jiems patiems. Mat, auginti tris vaikus ir vienodai sėkmingai įsitvirtinti darbo rinkoje – nemenkas iššūkis. O Kristina ir Eugenijus regis su tuo tvarkosi nepaprastai lengvai, bet apie viską nuo pačių pradžių. Papasakokit savo pažinties istoriją. Galbūt tai buvo meilė iš pirmo žvilgsnio? Gali būt. Šiaip susipažinom Vilniuje, Kristina studijavo ten, geografiją, aš irgi studijavau, dar gyvenau. Diskotekoje susipažinom, iš tikrųjų tai tokia pažinties istorija nieko ypatingo, eilinė, ir susitikom, pamatėm ir neišskyrėm. Iš karto vienas kitam jakį kritot? Taip. Šiaip tai ne, tu sakei, kad mano draugė labiau patiko, bet kadangi ją pagrebė kitas draugas, tai tau atiteko. Tas, kas atiteko. Bet niekas nesigaili, visi mes laimingi. O kaip ir kada supratot, kad tai, ką jaučiat, iš tikrųjų yra stipru ir tvirta, ir kad jau ant to galite kurti šeimą, ant to pamato? Aš tai iškart supratau. Man gal tas supratimas atėjo, kai mes po metų ar dviejų gal draugystės apsipykę šiek tiek, nusprendėm iš savais keliais pasukti ir man kažkaip vis trūko ir vis pagalvodavau, kaip jiems sekasi ir paskui tokio neatsitiktinumo dėka jis parašė man elektroninį laišką ir pradėjom vėl dabar. O po kiek metų draugystės nusprendėt kelti vestuves? 2003 metais, tai 3 metai. 3 metai. Auginate tris vaikus. Šiuolaikinėje visuomenėje, šiuolaikinėje Lietuvoje daugelis pasakytų, kad tai ekstremalu. Kad iššūkis labai didelis. O ką jūs patys apie tai galvojate ir kaip jaučiatės? Tikrai ekstremalu kartais. Sakai. Na, vaikai, jie visada šiek tiek to ekstrymo į šeimą įneša, bent jau pirmosiomis dienomis ar mėnesiais. Bet šiaip aš nemanau, kad trys vaikai yra labai daug. Nes, na, tikrai 5-6 skamba daug įspūdingiau, o trys vaikai, man atrodo, tokia pilna, normali, sveika šeima. Ar tuokdamiesi svajojate apie didelę šeimą? Per daug apie tai nekalbėjom, kažkaip palikom likimo valiai tokius dalykus ir asmeniškai visada buvo po pirmo vaikelio, kad kažko trūksta, po antro vėlgi tas jausmas toksai tuštumo, kažkas dar ne visi namie. O dabar jau nieko netrūksta. O paskui, kai gimė dukrytė, tada jau viskas, toks tvirtas vidinis žinojimas, kad jau tikrai viskas. Kuo tai sprendė, kad vyras iškeliaus dirbti užsienį? Kaip priėmė tokį sprendimą, nes jis tik kai šeima yra jau sudėtinga? O mes kaip ir nepriimėm tokį sprendimą, kad aš iškeliausiu, galvojom, kad visi keliausim. Iš pradžių išvažiavau aš, kadangi turėjau darbą, kad biškį prasimušti.
iš pradžių galvojau, nu, dar nevažiuokit, paskui jau supratau, jau nevažiuokit, paskui jau sugalvojau, kad aš jau grįžtų. O papasakokit plačiau, kaip sekėsi toje emigracijoje, kaip ten viskas atrodė ir kaip jautėtės vienas be šeimos? Nu, pirmieji pusę metų tai tikrai yra sunkus išbandymas ir kiekvienam tai yra, nes patenki į kitą aplinką ir tai yra visiškai kitaip negu, pavyzdžiui, komandiruotė arba turizmas kažkoks. O vien dėl to, kad kita aplinka ar dėl to, kad nėra draugė šeimos? Ir tas. Ten, nu, visiškai skirtinga šalis, visiškai viskas kitaip ir netgi žoliai kitokie, medžiai kitokie. Ir ten netgi beržai neauga, tai vienas beržas toksai kreivas auga. Pamatai tą beržą iš karto, nostalgija tokia. O kaip tau, Kristina, ar tu puoselėjai viltis, kad visa šeima persikels į užsienį? Na, aš gal ir buvau iniciatorė šio viso reikalo išvykos į užsienį, nes na, reik pripažinti, kad vis dėlto finansiškai Lietuvoje nėra lengva gausiai šeimai oriai gyventi. Aišku, pinigų užtekdavo ir maistų, ir drabužėm, ir prie Lietuvos pajūrą nuvažiuodavom, bet kažkaip norėjosi ir gražesnių namų, ir viso kito. Tai vat, aišku, bandėm ieškoti darbo ten su ta viltimi, kad persikelsim visą šeimą kartu paskui vyrą. Bet pasirodė, kad viskas ne taip paprasta ir ne vien todėl, kad išvažiuoti sudėtinga, o žmogus yra ne baldas, ne kėdė, su jausmais ir visais kitais dalykais. Tai vat, todėl taip ir likome mes čia. Nors ir atlyginimas kaip ir ten tenkino ir tikrai jam nebuvo tas emigrantas, kuris važiuotų ten dirbti tuo juodžiopsų darbų ir darbdaviai iš Anglijos apmokėjo jam ir bilietus skrydžio ir pirmą ir viešbutį pirmą mėnesį, kad galėtų susirasti, bet vis dėlto tas net iš tikrųjų sunku apibūdinti, kas čia atgal patraukia ar tas tėvynės ilgesys ir mes nemanėm, kad esam tokie jau labai dideli patriotai, tiesą pasakius, bet pasirodo. Nemanėt, ar ne, o paskui? Pasirodo, kad esam vis dėlto. Kristina, sakai, kad tu buvai tos idėjos iniciatorė, kad šeima vis tik galbūt galėtų ateiti kurtis užsienyje, o tau buvo drąsu likti be vyro vienai Lietuvoje su trimis vaikais. Na, aš manau, kad man tikrai buvo drąsiau ir lengviau, nes aš likau gimtojo žemėj savo vietoj ir turėjau ir mamą šalia, kur man labai daug padėjo ir galių gale draugai pažįstam ir taip toliau. O vyrui reikėjo keisti visą aplinką. Nu, mes neplanavom, kad jį viena liks. Planavom, kad važiuos iš paskos. Ne, aš tai tikrai nebijau viena likti, nes vaikai jau buvo šiek tiek paaugę. Dukrytė kiek buvo, turbūt 4 ar kai išvyko, tai jau ir galų gale, kai turi tų finansų, nu, nėra taip sunku vienai, to labiau, kad mama šalia buvo, kaip ir minėjau. Tai aš tikrai nebijau tiem keliems mėnesiams, kaip iš pradžių manėm, pasilikti Lietuvoje viena. Bet keliau tiek mėnesiai, išsitempė beveik iki 1,5 metų. Ir paskui atsirado darbas Kėdainiuose pas tave. Bet paskui tu, Kristina, pakeitė į miestą. Viena, su trimis vaikais atvažiavai į kitą miestą ir netgi dirbai čia. Sekėsi puikiai, iš tikrųjų Kėdainiai mane priėmė labai šiltai. Kolegos nauji darbe, viskas buvo labai, labai šaunu. Ir aišku, Kėdainiai man nebuvo nei svetimas miestas, tai mano, galim sakyti, gimtasis miestas, nes aš užaugau Kėdainių rajone. Tai tekdavo čia dažnai lankytis, tai man tikrai Kėdainiai nebuvo nei svetimi, nei kokie kitokie sudėtingi. Tai vat ir dar labai pasisekė su darbo vieta, kurioje tikrai turiu puikias sąlygas suderinti ir darbą, ir šeimą, taip kad vienai ir dirbti ir auginti 3 vaikus tikrai nebuvo sudėtinga. Tai vat, visiems turiu sakyti ačiū ir tėvams, ir darbovietėje už supratingumą kartais, kodėl aš mažiau dirbu. Ir tau už moralinį palaikymą Skype'u ir siunčiamas finansinės injekcijas. Na, ir o kaip jūs jautėtės? Žinot, kad žmona viena liko su 3 vaikais Lietuvoje. Nu, tikrai pasilgdavau. O žmonos ar gaila nebuvo, kad nepagalvojai, kad jai sunku tenai.
tai aišku gaila. Nu jo. Ar atstumas keičia kažkaip šeimos santykius? Man labai keičia. Ir bent jau, man atrodo, mūsų atveju šiek tiek įteigiamą pusę, nes kai jis išvyko, mes jau buvome santuokoje turbūt 12 metų, kažkas tokio. Ir šiek tiek jau ta tokia trintis truputėlį buvo atsiradusi, pykdavomės kartais dėl smulkmenų ir tas atstumas parodė, kokie nereikšmingi dalykai kartais gadindavo santykius ir kad to tikrai nereikia ir bent jau man viskas tapo daug aiškiau. Nu, man irgi labai čia pasilgau, supratau, kad vis dėlto čia buvo gera idėja. Kas buvo gera idėja? Santuoka mūsų. O iki tol atrodė, kad negera? Atrodė, kad gera, bet visko būdavo. Šiuolaikinės moteris labiau atsiduoda darbui saviraiškai negu motinystai. O ką patikrisime apie tai, manai? O šią temą galima diskutuoti iki nukritimo turbūt ir įrodinėti, kas yra gerai ar blogai. Aš manau, vėlgi kiekvienas sprendžia pagal save ir gyvena taip, kaip jam norisi ir kaip atrodo geriausiai. Bet visgi motinystė, man atrodo, tai yra tas jau svarbiausias, aukščiausias ir dalykas, kuris svarbus kiekvienai moteriai. Tai vat, ir aš vaikučių man norėjusi jau seniai ir kai jie atsirado, viskas kaip ir susidėliojo savo vietas, taip kad manau, jeigu šiuolaikinės moteris nori karjerą daryti, jeigu jos daro, bet jeigu jos plėšosi tarp to noriu šeimos ar karjerą, tai man atrodo vis dėl to, kad šeima yra ta investicija, netgi gal ir nereikėtų tuo investiciją vadinti, bet tas dalykas, kurio tikrai niekad nepasigailės. Ir dabar jūsų šeima jau vėl kartu, vyras grįžo iš užsienio ir įsidarbino Kėdainiuose. Sakykit, ar paskui, kai vyras grįžo, netvirto vėl visas gyvenimas aukštyn kojom? Sakyk, Kristina, kad kotletų jau žymiai daugiau reikia iškepti. Na, šiek tiek keitėsi, aišku. Vėlgi per tuos metus buvom truputėlį atpratę taikytis vienas prie kito, tai iš pradžių gal kiek vėlgi teko man pasimokyti mažiau vadovauti ir mažiau savo kartais nuomonę reikšti, bet manau, kad viskas gerai. Ir vėliau buvo vėl toks momentas, kai šiek tiek išsiskyrė mūsų nuomonės ir kaip tik tuo metu suskambo telefono skambutis. Ir aš matau telefono ekrane, kad tai skambina iš užsienio. Pakėliau telefono ragelį ir pasirodo, ten buvo iš buvusios Eugenijos darbovietės. Jį kvietė vėl sugrįžti ir tada man vėl tokia baimė, o jei teks likti viena ir tada vėl jokių nuomonių išsiskyrimų kaip ir nebeliko, vėl tas pasirodė nereikšminga, tai vat tokie momentai gyvenime sudėlioja, kas yra svarbu, kas ne. Supratau, kad reikia vertinti labiau patį gyvenimą, pačią šeimą, negu kažkokius savo nuomonę ar kažkokius ambicijas, kad viską galima suderinti, viskas yra gerai. O ar galėtumėt dabar save įsivaizduoti viengungiais? Turbūt negalėčiau. Viengungiai yra tekę man pabūti visiškai vienai porą dienelių. Tarkim, vyras pasiema vaikus ir išvažiuoja pas Anytą, ar mama pasiema vaikus ir pabūna. Tai pirmomis minutėmis labai nežinau net ką veikti. Ir tokia tuštuma iš tikrųjų. Kokio džiaugsmo šeima suteikia? Šeima. Vaikai, tai šis džiaugsmas yra. Vieno pažiūrė vaikus, galima jis apkabinti, pažiūrėti, kaip jie žaidžia gražiai. O koks jausmas tada užplūsta, kai matai dalelę savęs, savo paties sukurtą, mažą žmogų? Vat ir šito dalyko turbūt žodžiais nelabai ir apibūdinsi, nes atrodytų, koks šia džiaugsmas matyti tą klykinti mažylį ar kažką, gal žmonės, kurie nenorėjo niekad vaikų, ar dar nenori to, ar nelabai supras. Tačiau matytas kažkur eina iš vidaus, ar kažkas smegenyse ten pasikeičia atsiradus vaikams. Na, tiesiog žiūri ir užplūsta laimės jausmas, labai daug laimės hormono ir na, ir tai va, net nežinau, kaip čia apibūdinti, bet matyt, greičiausiai.
Atvyksti į ūkininkų Kuprevičių sodybą ir tą pat akimirką netenki amo, o atgauti jį pajėgi tik praėjus kelioms valandoms po viešnagės. 9 hektarų teritorijoje telpa viskas – senelių sodintas sodas, iš miško nė nežinia prieš kiek metų parneštos ir savo vietą radusios pakalnutės, o kur dar naujųjų šeimininkų įkurdintos tujos, bukai, bei daugiau nei 300 kitų augalų rūšių. Likite drauge ir akis paganyti tikrai bus kur. Pelėdnagių seniūnijos Likių kaime ūkininkai Virgilijus ir Ilona Kuprevičiai kuria kvapą gniaužiančią kelių hektarų gamtos oazę. Šimtai rūšių augalų, tonos akmenų ir vandens telkiniai – toks kraštovaizdis atsiveria palypėjus ant vienos iš parke suformuotų kalvų. O prasidėjo viskas štai kaip. Šiaip mes jau toj vietoj gyvenam nuo mūsų vestuvių, tai prieš 30 metų, prieš 32 metus įsikūrėm čia. Ir kaip tie pirmi metai gal buvo tokie labai sunkus viską, kol įsikūrėm čia, laikinai atėjom gyventi, keliem metam vyras sakė ir pasilikom vaikį dabar. Ir tą oazę, galima pasakyti, mes iš karto tvarkėmės čia, kai pradėjom, nes čia buvo toks vienkiemukas, močiutė gyveno ir pradėjom tvarkytis po truputį, bet negalvodami, kad čia gyvensim, mes iškart nesodinom. Nei jokių augalų, nieko, nes dabar būtų jie visi labai dideli ir būtų smagu jau žiūrėti juos visus. Tik po to, kai jau įkūrėm savo ūkį, tai čia buvo prieš 12 metų, jau prieš 14 metų, tada mes nusprendėm čia apsistoti. Ir tada va, vyrui tiesiog galima sakyti, čia viskas yra vyro idėja. O jūs palaikėt? Nu, aš iš karto buvau gal stabdis truputį, nes kai prasidėjo tie visi darbai, tai čia buvo siaubingi vaizdai, kai viskas važiavo sunkioji technika, visur žemės vežė, kasė, prūdus, čia stumdė tos kalnus, tai aš buvau prieš, Stabdžiau jį kiek įmanoma, nes važiavo akmenai, tai čia vežė tos akmenus toninius kranai. Nes kiek akmenų čia yra sukrauta į tą sodybą, tai tonom mes net nesam suskaičiavę. Nes kur tik tai rasdavo kokį akmeną, tai veždavo ir iš laukų, ir kranus samdydavo. Ten vieną akmenį tokį parodysiu, tai gal 3 dienas kasė tą akmenį, puntukas buvo ir kol atvežė iki namų, buvo sveikas ir namuose, toje vietoje, kur reikėjo statyti, jisai sprogo. Sprogo į 3 dalys, tai truputį buvo gaila, bet vis tiek jį kažkaip įkomponavo. Tai, kad vargo, tai tikrai buvo daug. Bet tas vargas gal pasiteisino, tai va, vyras pamatė tą savo viziją, surado tiesiog netyčia žmogų, Stepono Misevičių, kuris padėjo jam įgyvendinti tą idėją. Jisai matė parkus, matė kalnus, matė, jisai tiesiog sukūrė namuose, kaip pasakyt, rojų. Sukūrė rojų anūkam, sukūrė rojų proanūkiam, nes jiem bus čia gražiausia. Ką mes matom tą grožį, vis tiek tie medžiai auga, taip jau dabar per 10 metų jie paaugė, daug paaugė ir mes net negalvojom, kad pamatysim jau savo akimis tai, ką dabar matom. Bet aš skaitau anūkam, proanūkiam, tai tikrai galbūt čia bus tokia didelė dovana, investicija į jų ateitį, gal sakyčiau, netgi, nežinau. Daug kas sako, kad esam bepročiai, kad pinigus investuojam į grožį, bet tiesiog patiem yra smagu pamatyti tai, ką tu sukūrei ir prisiliesti prie tų medžių, pagenėti juos ar pakarpyti. Nes daugumą darbų tikrai atliekam patys. Ir taip padeda darbuotojai, viską jie padeda yra pravėti ir tikrai, negali sakyti, jų dėka klesti tas parkas, nes jisai užima su sodyba apie 9 hektarus su pastatais. Tai yra daug. Tai yra daug ir jeigu ne mano darbuotojai, tai prižiūrėti būtų sunku. Nes jeigu šienauja, tai važiuoja berniukas 3 dienas. Su traktoriuku. Važiuoja, neskaitant dar rankinio šienavimo, kur reikia pagražinti, patobulinti truputėlį.
Neskaičiuojame ir neskaičiuosime, kiek pinigų išleidome parkams, sako Ilona, bet 15 metų nevažiavome jokių atostogų, visus pinigus investavome čia, tik dabar išvykstame pailsėti į užsienį, atskleidžia pašnekovė. O esi skaičiavę, kiek augalų iš viso čia yra? Rūšių tai yra virš 300, 325 atrodo, bet augalų tai mes tiesiog vieną dieną sakėm, bandysim suskaičiuoti kiek, nes nežinau, virš 6000 tai tikrai, bet nebeskaičiavom paskui jau, nes iš pradžių darėjo to, taip iki 1000 dar skaičiuodom paskui jau kažkaip sodini, tik tai gali, randi kamors ar sugalvoji kažką. Dar kai čia aplink namus buvo sodinama, tai da skaičiavom, bet kai pradėjom kitą parką kurti va, prieš penkis metus, jau nebeskaičiavom. O kažkas patarė, kokius augalus rinktis, ar jūs tiesiog specialiai važiuojate į tuos medelynus, ar kur ir renkatės, ką norit? Ne, čia daugiausia va ir yra to mūsų žilagalvio senuko Stepono dėka. Čia, nu, jie būdų su Virgilium sėdi, kalbasi, derina, kas čia galėtų augti. Ir abudu mato, jie mato viziją, mato į tolį, kokie augalai kaip atrodys. Nes atvežtinių augalų nėra pasodinta pas mus. Pas mus yra susodinti visi augalai, kurie auga Lietuvoje ir kurie yra dauginti Lietuvoje, kurie augaliukai yra augę Lietuvoje, kad jau nebijotų nei žemų, nei jokių temperatūrų sviravimų, nieko neišaltų, nenudžiūtų. Kurdami pirmąjį parką, Kuprevičiai ne tik ieškojo naujų augalų, bet ir išsaugojo senuosius, kuriuos jau rado atėję gyventi, pavyzdžiui, obelų sodą. Tas sodas yra sodintas tikriausiai Virgio tetos, netgi Virgio mamos tetos ir senelių gal netgi. Nes mes, kai atėjom gyventi, tas sodas buvo, čia mes sėdim kaip tik už to sodo ir tikrai ne vienos obels nepanaikinom. Tiesiog obuoliukai čia yra nelabai tikę, kokie senoviniai tie greit supūna, bet dėl žalumos, dėl tos simpatijos, gal dėl tos padėkos seneliam tikrai nėra nei panaikintas nei viena obelis, nei vienas medis, nes auga ir drebulės, kurias radom, auga ir didžiausios, seniausios pušės ir beržai. Tiesiog saugom kiekvieną medelį. Ar tarp visų darbų ir randate laiko pasidžiaugti, apžiūrėti dar kiekvieną augalą? Aplėkiam, pažiūrim, kur reikia nuravėti, kur reikia pagenėti. O pasidžiaugti, tiesiog savo malonumą išeiti, pasivaišėti, pasidžiaugti savo darbą. Būna tokių dienų, net ne dienų, bet vakarų, kai tu po darbų sunkių taip atsisėdi ir sakai, wow, iš tikrųjų gražu, bet čia retai tai būna ir... Bet kad ir retos tos akimirkos, jos tokios fainos, kad tikrai jau net kitą kartą, kaip sako, norisi verkti. Verkti, kad gražu. O turint tokį rojų savo namuose, norisi dar kažkur važiuoti į gamtą? Ar jau niekas tam neprilygsta? Gal norisi išvažiuoti, pažiūrėti kaip kitur. Kaip kitur. Ir palyginti, paieškoti, atrasti kažko tai naujo. Arba pažiūrėti, kaip negali būti. Dargi ir tokių momentų būna. Taip smagu pasivaikščioti, tikrai ir kitur yra. Bet žinokit, yra smagu grįžti namo. Iš tikrųjų yra smagu grįžti namo ir kai grįžti namo, tada pajunti, kad čia yra tikrai tavo namai. Kelionę po Kuprevičių parką pradedame nuo pačių pradžių. Tos vietos, kurioje kadaise stovėjo mažutis namukas. Tai va čia va buvo namelis mūsų, va toj vietoj. Ir mes palikom vien tą padariau gėlyną, kad atsimint, kur buvo namas. Va. Ir tam tujaniu jau, aš jau sodinau pati, kai čia mes tik tai apsigyvenom, tai jam kokie 25 metai. Tai va tiem jėzminam, mes dar prekiavom su rožėm, prekiavom, auginom rožės. Tai važinėjom į turgų ir aš nusipirkau tada žinau jėzminą, vieną, čia va kitą jėzminą. Ir va tuos jėzminus susodinau ir čia kaip atminimas, gal pasakyti, kur liko namas. Kur ta alyva, tai čia buvo gonkas namo. Dar vaikai mano miegodavo po tą alyvą, kai buvo gimė pirmas vasaras. Tai va viskas likė, tai va kiek jau metų, 30 metų, viskas likė visi medžiai. Tai va visas senas, atkarpėjęs, bet
Va čia va yra tokia obelis, kurios mes negalim panaikinti. O dabar pažiūrėkit, koks kotas. Pati skaniausia salduolių senobinė obelis. Nu. Ir viskas, ir neraunam jos lauk, nu nepjaunam, nu jinai gyvena, jinai veda vaisius, bet jinai yra tuščia vidurė. Kaip, tai kaip jinai gyvena, mes nežinom, nu va taip. Tuščia vidurė. Taip, bet vaisiai tai yra ypatingi, tie obuliukai, salduoliai tai yra ypatingi. Tai va, visas toks senobinis sodas. Va, kuo mes didžiuojamės, tai turim tulpmedžius du. Ir mes laukiam, kol jie pražydės. Kaip jie žydi, mes matėm Malaizijoje, tada mes matėm juos iš tikrųjų žydinčius, tik ten jau buvo dideli, jie žydi po 15 metų, pradeda žydėti. O kada jūs juos pasakinat? Tai dabar jau jiem yra 6-7 metai, tai dar kiek reikės laukti, kol pamatysim pirmus žiedus. Ten va, tas kadugys tai yra angelo sparnai, aš jį vadinu, tai čia va yra, jisai toks va, vis negalim jo ištiesinti, vis eina į tą pusę ir į tą pusę šonu. Net jo yra pavadinimas iš lotynų kalbos kaip angelas. Nu, tai aš pavadinau angelos sparnai, nu, kad saugo namus. Tai tegu... Tik prie namų jisai yra. Taip. Nors prie namų, sakoma, reikia kuo daugiau sodinti šermukšnių, bet šermukšniai pas mūsų sodinti prie įvažiavimų. Irgi gerai. Irgi gerai, kad apsaugotų nuo piktos akies. Ilona sako vyrui padedanti tik prižiūrėti parką, o visas idėjas sumano jis. Kiekvieną pušelę plaksto, žino, kada reikia nugenėti, nugenį ir ten būdavo vakarai, kai laisvesni vakarai, tai vienas eina aplink medelius ravėti, kitas eina genėti. Nu, jisai mėgsta grožį, jam visur gražu, jisai mėgsta istoriją, mėgsta grožį ir jam ta aplinka, jisai vaikšto ir vaikšto, jisai sėdi, žiūri į tuos medžius, jisai pailsi. Nu, tai man atrodo, kad čia visiems smagu pasėdėti, pamedituoti. Kaip aš dar, kai vakare atsisėdi ir varlės kurkia, nu, tai muzika puiki. Nereikia nei magnetofono, nieko leisti, nei muzikos. Iš tikrųjų, paukščiukai čiulba, varnėnai renka tos kirminus, laksto čia būriais. Tai, nu, gražu. Prūdas, va čia buvo mažiukas močiutės. Buvo mažiukas močiutės prūdelis ir tiesiog mes paskui va, įsikasėm šitą jau. Patys įpratėsim. Va ten va taip, va, kur tie alksniai yra, tai toks va mažiliukas. Jis mažutėlis. Jo. Mažiukas, netgi vanduo per vasarą būdavo dingsta tam prūdelėje. Nu, išnykdavo, kai būdavo sausros. Ar vaikai čia žinėdavo, žinoma, panelės mažos ten. Nu. O ką ta, kuris sodino tą obelų, ar ne, sodą, ką jinai dabar sako, atvažiavus į jūsų sodybą, pamačius, kaip gražiai tvarkate? Sako, gražu. Ne, tai aš galvoju, kiekvienas patenktas, kad yra nesunaikinama, o paliekama viskas, ar ne, paliekama ir dar puoselėjama ir saugojama. Manau, kiekvienam smagu atvažiuoti į savo tėviškę, užsukti, pažiūrėti, pasisvečiuoti, pasirinkti tų obolių, ar skanių, ar neskanių, nesvarbu, bet tie patys juos sodinti. Na, tos šiškos labai fainos, ne, man irgi labai gražu. Tai kai čia buvo mažytė, ta rūdė tokia dar tik tai. Ir vien aplipus tom konkorežiukais. Nu, tai čia, papuošimas jo. Jau tikras, va čia kaip ne, čia atros, sakai. Kad, jo, taip... kad su sniegeliu iš karto. Nu, sakau, va tokių va eini, nu jau kiekvieną kartą pamatai, nu tai taip smagu. O štai taip, kaip prie Vičių parke balandžio pradžioje atrodo lanksvų žydėjimas. Čia turim dar vieną laukinį serbentą, kuris kvepia, jisai nevalgomas, uogos nevalgomas, paukščiukai lesa, bet jisai, kai žydi, tai prie jo gali apsvaigti nuo kvapo, geltoni žiedukai ir kvapas, nu, jisai žydi tik tai savaitę laiko, reikia pataikyti, ateit, pasėdėti prie jo, nu, tai čia gali kaifuoti, atsisėdęs prie to serbento. Ir paskui turim šeimos kalnelį? Jo. Tai va. O čia kažkokią progą ten sodinate augalus? Jo, tas šeimos kalnelis yra susodintas Virgio tėvai, mano tėvai. Čia pagal medžius. Mes su Virgiu centre, mūsų dukros, ir dabar va, reikia medelį nupirkti anūkytei pasodinti. Va, kai bus krikštynos, tada sodinsim medelį jau anūkiai. Ir nežinau, dabar ten tokie medžiai yra klevai, eglaitės jau ten mamos, ten mes ąžuolai tokie iš vieno kamieno, o mergaitė, anūkytė jėvutė, tai reikės jėvą sodinti, nu, tai jau pagal vardą medelį.
O čia naujasis Kuprevičių kuriamas parkas. Ilona juokiasi kol kas su vyru apie poilsį negalvojantį. Sodyboje dar liko daug ką nuveikti. Kada bus galas? Jau galas, kada darbų reikia grožėtis ir ilsėtis. Oi, aš sakau vyrui, kad gyventume iki 100 metų gerai būtų. Tada jau, aš skaitau dar, nu ne, čia jau mano nuomonė, kad mes dar kokių 20 metų dar eisim. Dar, jeigu viskas gerai, jeigu ten nelaiminių, jokių nėra, aš galvoju 20 metų eisim. Aš dabar bėgi, ten ravi ir paskui pavargsti. Ir galvoju, kiek tų metų? Nu, ne 18 ir ne 30 jau. Ir iš tikrųjų sunku jau darosi, bet tas nuorgis kažkoks kitoks, kai tu dirbi. Aš skaitau, kol žmogus eina, kol mato į priekį kažkokių tai vizijų, kol jis turi svajonę, tol jis gyvena. Jau kai nėra svajonės, nėra gyvenimo. Palikdami Kėdainių krašto žemėje rastą rojų, dar steptelime pasigrožėti ūkininko auginamais elniais. Tokios istorijos šį vakarą apie šviesius gyvenimo malonumus ir laikų nepavaldžias vertybės. Kiti pašnekovai Rugpjūčio 13-ąją. Visas laidas jums patogiu metu galite peržiūrėti naujienų portale rinkosaikštė.lt. Sudie.